Mūsų ūkis įsikūrė prieš 25 metus. Pradžioj turbūt kaip ir dauguma ūkių nebuvo didelis, buvo mažas, kelios melžiamos karvės. Ir iki 2015 metų vystėm melžiamų pieno ūkį, melžiamų karvių. Turėjom virš 25, pieną pardavėm kooperatyvui Pieno puta ir buvom jų nariai. Bet po truputį jau vystėm ir šalia ir mėsinių galvijų ūkį. Jau 2012 atsivežėm iš Čekijos 5 viršingas pirmasis angusų veislės telyčias ir šalia pieno ūkio pradėjom veisti mėsinį. Tai 2015, kai jau visai atsisakėm pieno ūkio, tai jau mūsų mėsinių galvijų ūkis buvo jau nemažas, apie 50 buvo žindenių ir pradėjom auginti prieauglį. Tai dabar šiuo metu turim taip apie 180 mėsinių galvijų, apie 90 yra žindenių. Ir taip užaugo mūsų ūkis. Šalia mūsų ūkio kartu yra ir sūnaus ūkis Aurimo, kuris taip pat užsiima mėsinę gyvulininkystę, augina angus, galvijus. Jau pradėjom mėsinių galvijų ūkį pardavinėti galvijus, tai supirkimo kainos nebuvo didelės. O kadangi būtent angus galvijų mėsa yra labai vertinama, tai tada kilo mintis, kad reikia realizuoti tiesiogiai vartotojams. Tai vienas ūkininkas negali ir auginti, ir paskersti, ir išvežioti, užsakymus priimti, todėl sukūrėm bendraminčių, pirmiausia buvo 5 kooperatyvo nariai ir įkūrėm kooperatyvą Sartų Lankų jautieną. Pradėjom priiminėti užsakymus, tai ir iki šios dienos taip pat prekiaujam šviežią jautieną tiesiogiai vartotojams. Tai yra užsakymai parduotuvės, mokyklos, kavinės. Tai mūsų ūkiai yra pakankamai žalienų. Mes ūkininkaujam beveik 300 hektarų. Tai yra ne vien mūsų nuosava žemė, bet ir nuomojama. Tai deklaruojam pievas, ekstensyvus pievų ganimas, tai yra galvijai ganosi ištisus metus. Jie būtent angus veislė mėgsta ganytis laukuose, jiem nėra intensyvi veislė, nebūtina kombinuoti, papildomas šėrimas. Tai ekstensyvių veislių, kurie ganosi žalienose, užauginta mėsa yra žymiai raumeningesnė, yra tos pasiskleidžia geriau riebalinės skaidulos, jinai yra minkštesnė, skanesnė. Pagrindė daugiametės, bet turim ir atnaujintų pievų, tai turim apie 30 hektarų atnaujintų licernos, iš kurios padarom 2 kartus per metus pašarą, tai rulonuose silosas, kuris yra šeriamas iš rudens pagrindė arba pavasarį, kai atveda jauniklius. Tai mūsų ūkis prisitaikė prie kraštovaizdžio, tai kaip matot, puikiai sugyvena su augalais, su krūmais ir medžiais, niekam jis nekenkia, o gyvuliai tuo tarpu gauna ir pavėsį, ir pasislėpti nuo lietaus. Taip, ir tos laikant gyvulius, ir tas gaunasi tręšimas netgi, kadangi gauna tų medžiagų, kurių natūraliai negautų. Bet miškeliuose, tai sakau, jie karštą dieną suranda pavėsį, kai smarkus lietus, tai susiranda užuovėje, taip pat ir žiemą susiranda užuovėje, o miškui tai tik nuo to, miškeliui tik nuo to geriau. Geras ūkininkas, kuris jaučiasi laimingas ūkininkaudamas, manau, kad jam tai yra ne prievolė, o džiaugsmas nueiti pas galvijus, jam yra smagu, gražu ir vertina, smagu, kai vertina tai visuomenė.